žada iki 23 laipsnių šilumos. Nu, einam, pažiūrėsim, ką valgyt šiandien duos. Nu, tai ką, tas pats, kas į kiekvieną rytą turbūt. Na, šitas pats vakar valgyt. Dabar jums greitai atsibos. Paja. Atsibos, tai jums greitai. Šiandien blyvus valgyt. Tu pyragaitį pasiėmė, ne? Į nutelos prisidrėbė. Nutelą, kai sakant, kiek nori, saika nėra. Radant citrinų. Laukiam mašiną, kol atvažiuos, bet dar netvažiavo. Jau 4 minutės vėluoja. Pietietiškam stiliui. Vėluojam. Nu, mašina atvažiavo, einu pažiūrėti. Okay, I see it's 7 seats, yeah? Okay. 5, 6, 7. Okay, okay, good. And automatic, right? Automatic. Yeah. So we'll come back or we just fill it in? We have to fill in the contract. Yeah. We need the passport. So we're going back? Yeah, it's up to you. Ah, it's... Passport, okay. License and credit. Reikia vėl. Turėtume pasiklininką arba traktorinį. Bet vienas kataracis yra, žinai, toksai off-roadinis, ne angatvės. Bet gali angatvės. Jau yra registravęs. Man jiems pasirašyti turbūt. Tai va, gavom mašinikę. Nu, aš taip jau galvojau, kad bus Volkswagen Kadi vietoj Citroen Berlingo. Bet svarbiausia, kai yra 7 vietas, 7 vietas ir automatas, tai tilpsim visi, važiuosim gal patenkinti, a ne? Nu ir nepatikrinu, ar veikia tas daviklis navigacijai, kad čia kai visą laiką. Na, pagaliau susiruošiam. Kiek valandą jau. Galvojam iš važiuo. Važiuojam į drugelius lėnį. Pažiūrėsim, ar yra drugelį. Drugelį paieškosim.